Labas rytas, piliečiai, mes visi europiečiai. Pasiruoškit rinkimams, Petras mūsų likimas. Nes mes balsuosim už Petrą. Už Petrą, už Petrą, už Petrą, už Petrą, už Petrą, už Petrą, už Petrą. Už Petrą, už Petrą, už Petrą balsuosim. Visi balsuosim už Petrą. Visi balsuosim už Petrą. Pasirašyk už Petrą Auštrevičių, už europietišką Lietuvą.